YouTube'as irgi buvo truputį durnėję. YouTube'as buvo dar kažkiek nieko. Aš esu 3 kartus turėjęs baną. Ne baną, o mano klipas buvo uždarytas. 3 kartus apeliavau ir atstatė. 3 kartus. Ir gana greitai. Ne taip senai buvo tas susitikimas, kai Facebook'o atstovai atvažiavo į Lietuvą, žinai. Mhm. Jie pita protą, viską neigia, žinai. Sako. Iš Airijos, ne? Ne, iš Lenkijos. Iš Lenkijos. Šneka briedą, žinai, kai kurie briedą. Žinai, kada esi šiek tiek kaip, nu, kaip auditoris, žinai, turi to, tos patirties, tai supranti iš kai kurių žodžių, nu, prasišneka žmonės. Taip. Pavyzdžiui, pasako, kad mes negalime pasakyti, kiek žmonių dirba atsakingų už Lietuvą. Taip. Nes tas skaičius per daug smarkiai kaitaliuojasi, nu, negalim tiksliai pasakyti. Priešai, kad yra iki 10, vos keletas žmonių per visą Lietuvą, žinai. Lietuviškai šnekiančių. Mes jau laidojame, mes jau eterį, žinai, šitą. O, mes, aš nežinau. Aš tą paliksiu, ką tu sakėjai. Ir mes pratęsime tos pat vietos. Sveiki visi, čia yra nusipelnęs Lietuvos Respublikos liaudės diktorius Algis Rabanauskas. Ir šiandien mano svečias yra Ričardas Savukynas, dar žinomas kaip Rokiškis Rabinovičius. Neatsibodo tau tą pravardį. Tai čia vienas iš šitų turbūt labiausiai paplitęs, labiausiai žinomas toks personažas buvo sukurtas. Tai čia panašiai, kaip sakyti, senis albinas, va čia. Taip. Žiūrėk, tai grįžtant prie Facebook'o, čia vienas iš klausimų, kuriuos aš norėjau su tavim panagrinėti. Tai kaip ten yra? Tai mes taip ir pradėjom šneikti. Aš galvojau, kad Airija mus prižiūri ir yra labai išplitęs požiūris, kad Rusai mus prižiūri, mūsų regioną. O iš tikrųjų Lenkai? Jo, Lenkai. Gal Rusijai ir priklausė prieš ant metų, bet dabar Lenkai. Bet esmė ta, kad ir pačioj Lenkai, man atrodo, jie nesužiūri. Ten yra didelės labai problemas ir jos yra kilusios iš dalies dėl to, kad na, Facebook'as yra monopolistas, tai reiškia visi taikosi į Facebook'ą, visi spameriai, visi tenai propagandos skleidėjai taip toliau ir taip toliau. Ir Facebook'as neranda kitų priemonių susidoroti kaip tik tai įtraukti nuo automatizavimą, visokį dirbtinį intelektą, skriptus, taip toliau, taip toliau, kad ieškot visokių fake accountų ir panašiai. O antras dalykas yra godumas. Jie bando daryti, nu, vat panašiai, kaip kai kuri žiniasklaida daro klikbaitus, kur antraštėse visokios nesąmonės, bilė tik tai žmogus paspaustų, ar ne, kad ir pameluot, bet ką, kad tik paspaustų žmogus. Tai Facebook'as daro panašų dalyką, čia buvo prieš metus su trupučiu viena whistleblowerė, tai yra iš Facebook'o vadovybės išėjo Jungtinėse valstijose ir išviešino šiokią tokią medžiagą, kad Facebook'as iš esmės supranta ir sąmoningai daro viską taip, kad žmonės kuo labiau dirgintųsi. Tai audrą padaro ir atėjo komentuoti. Taip, tai yra, jeigu plinta kažkokia melaginga informacija, melagienos, nesvarbu apie ką, ir tos melagienos sukuria reakcijas žmonių, o melagienos paprastai ir sukuria reakcijas, nes žmonės pasipiktina, kodėl yra meluojama, kodėl nesąmonė šneka. Tai Facebook'as iškelia jas į viršų. Ir tai daroma tam, kad na, būtų daugiau peržiūrų, daugiau klikų ir panašiai. Čia itin neetiškai, itin baisu yra. Nu taip, bet tai daro Facebook'as, tai daro daug kas, mes pasirinkimą neturim. Tai yra panašiai, kaip neetiškai yra meluoti antraštėse ir paskui šaltų veidų sakyti, kad čia tik tai antraštė tekstą pasakyta yra kitaip. Mhm. Tai panašiai. Mes su tim kažkada taip, kalbėjom prieš 3-4 metų, čia netoli, mes fabuose su tim valgėm, atsimeni. Mhm. Ir tu buvai gana entuziastingas apie tai, kad reikia eiti kitur. Tu minėjai Discordą, man atrodo, ten dar kažką, bet mes matom šiandien, kad mes negalim be Facebook'o tiesiog. Taip, taip. Nu, aš nebuvau labai entuziastingas, bet nu, reikia bent jau pabandyti. Ja. Arba mes pabandom, arba mes neturėsim kitų variantų. Mhm. Tai aš tuo metu minėjau Redditą. Redditas, taip. Ir Redditas, lietuviškas segmentas Reddito išaugo per tą laiką vos ne 2 gubai. Aha. Tai yra, nu, juntamas. Saugimas. Viena kėdė ar 2 kėdės, tai čia yra mažai. Bet ar... Nu, taip, bet ten yra 10 000 žmonių, tai reiškia visgi jau šioks toks segmentas. Mhm. Tai yra, šio atžvilgiu tai Redditas yra labai fainas, nes supranti, kaip įvyksta su naujais tinklais, su visa dinamika tų socialinių tinklų. Pradžiai nueina žmonės, kurie yra šiaip visokie gykai, ar ne, su visokiam nesąmonėm galvose, jaunimėlis, dar ten kažkas, nu, bet tie ieškotai technologijų. Paskui pradeda eiti žmonės, kurie jau ir turi kažką pasakyti. Taip?
Bet kol ateina visokie durniai, tai yra tie, kurie, nu bepročiai, debilai, durniai, blogiausia tų žodžių prasme, praeina laiko, jiems yra sudėtinga įsisavinti naują tinklą. Tai yra Facebook, jeigu prisiminsim, koks jisai buvo, pavyzdžiui, prieš 15 kokių metų, ar kada jisai čia Lietuvoje pradėjo plisti. Jis pradėjo prieš 15, bet jis tapo jau dideliu nuo 10 skaičiau, kaip pats atėjau. Tai iki to laiko Facebookas buvo iš tiesų įdomus, taip, viskas buvo faina. Buvo aišku durnų, buvo nesąmonių, taip toliau, bet nebuvo tų visiškų durnų, to dugno tiesiog aš nebuvo. Aš turiu teoriją apie senes, kurios susprogdins Facebooką. Aš esu netrašęs straipsnį. Žinok, ten didžiulė dalis tų senių yra fake accountai. Palauk, taip, didžiulė dalis, bet ir labai didelė dalis yra tų senių yra tikrų. Kodėl? Ypač dabar... Bet tų senių čia šiaip tar kitko lytis vienodai ir vyrai taip, ir moteris. Taip. Senės aš turiu omeny kaip ir bobas, ir jis ir jį gali būti, ir tarp jų. Tai, čia. Tai aš baigsiu minti, aš parašiau ten aišku juokais, bet ten aš tiesą sakant iš tikrųjų taip galvoju. Kad kai yra ribos techninės galimybės, aišku, jos plečiasi, bet kai kažkokia lemianti senė paspaus kliką Facebook'e, kažkurio metu Facebook'as sprogs. Tai aš kalbėjau apie profilius ir apie postinimo profiliuose. Ir koks aš buvau naivus. Dabar senės ne tik mogu užsidėti gėles ant savo ten to profilio ir postinti ir komentuoti ten po 15 minučių straipsnį. Jos jau ryt po ryt išmoks kurti Facebook'o grupes ir page'us. Jos jau išmoko. Jos dar neišmoko taip, kažkokia dalis taip. Žinok, yra saubingų senių, kurios turi realiai 20 tūkstančių followerių, dabar esame savo page'us susikūrusios grupes ir panašiai. Bet Richardai, čia yra dar tik pradžia. Kai jos išmoks tai daryti jau masiškai, kai taip sraiškiniu, o kalbant apie YouTube'ą, kai senės supras, kad jos gali daryti savo televiziją, Janutienė suprato tą prieš kiek čia, prieš 6 metus, prieš 5. Tai su kiekviena senė, abiejų lyčių, pasidaro savo televiziją. Tad klaikų logotipą rudos ir žalios spalvos, kaip pas Janutienė. Žinok, aš tave nustebinsiu, irgi jau daro ne tik Janutienė, sakėjom, visi tie bolševikai, ar ne? O, tai tie. Ten yra, žinok... Jis savė yra tame. Taip, ten jau yra, vat, tas... Kaip jie gražiai užrašo anotacijose klipų, ten aišku, copy-paste, bet kaip ten gražiai ir be klaidų yra jų banko rekvizitai ir taip toliau. Jie moka tai daryti. Taip. Jie ateina ir jie nusipraga ten tos rodus segamus, wireless ir varo, ir inkrustacijų už jų, kur ant žalio filmuoja. Vis tiek nesutvarko, neteina koks anukėlis, Janutienės ir nepareguliuoja ten tų nustatymų. Čia tas topinis atvejis, kurie vieną laidą padarė, tipo patriotinė su apversta Lietuvos vėliava. Janutienė? Ne Janutienė, o tas su barzda prietranka. A, įraitis. Jo, atrodo. Jo, ir ten per visą laidą kabojo, atrodo ta vėliava. Tai to pradininkas, pirmiai vis apverstos trispalvės, yra Šustauskas. Kai 2000 taisiais ar pirmaisiais metais jis prie Rotušės darė savo bagų balių ir atvažiavo su apversta trispalvė ir nieks ne šuo nesulojo. Tai kai man reikėjo tą nuotrauką ištraukti, tai, o čia buvo 2000 maždaug, tai tos nuotraukos jau nėra internete. Bet vietoj jos aš radau, vieną, savo paskaitai man reikėjo pailiustruoti, vietoj jos radau Kirkilas stovi su kitom socialdemokratiniam bežionim ir laiko apversta trispalvė rankui. Okay. Tai Redditas nugalės Facebook'ą, ar mes taip ir toliau murgysime? Ar Facebook'e įvyks kas nors revoliucingo ir pagaliau? Aš nežinau. Iš principo, tarkim, tas... Žiūrėk, tu žinai, kad Facebook'as persivadino į Meta. Taip, mes žinom, kodėl. Jie persivadino po to, kad Amerikoje vyko milžiniškas riaušės ir po to vistublovinimo buvo susietas. Kai Zuckerbergas buvo iškastas liudyti į kongresą, ar jis buvo, ir dar paskui, ir buvo susieta, kad iš principo tie Facebook algoritmai, jie buvo lemiamas dalykas toms masiniams riaušiams kilti. Tai yra, Facebook'as tiesiog įsuko su tais savo algoritmais, kurie sustiprina visokio šlamšto skleidimą ir pašalina tikras žinias, nes tos tikras žinias nedirgina žmonių, tai nu, taip ir sustiprina. Grįžtant prie tų lenkų, kurie... Tai, palauk, žodžiu. Tai galim suprasti, kad Facebook'o vadovybėj kažkas taip pašnipždėjo. Dabar bus prieš jūs byla,
ir jūs arba restruktūrizuojatės labai staigiai, arba jūs turėsite problemą. Tai jie ir padarė tą restruktūrizaciją. Aš sakiau visada, no, kada tai prasidėjo, kada tai tapo problema, kad Facebookas yra tokio svorio ir tokio dydžio, kad tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui ir ne tik tai JAV. Ir jis turėtų būti, jį turėtų būti įsikišta ir ne komercinė struktūra, aš turiu omeny vyriausybę. Ką tu galvoji apie tai? Aš manau, taip, ir Lietuvoje mes turim tą situaciją, kur kada baninami masiškai žurnalistai Facebook'o, tų pačių algoritmų, o Facebook'o vienas iš vadovų su žinai, šaltų snukiu pasakoja, kad čia buvo hate speech'as ir kad čia buvo neapykantos kalba ir kad už tai buvo baninama, ir kada yra N kartų atbaninama ir paskui vėl užbaninama, tas pats Šuraivas, ne, istorijos. Šuraivas buvo baninamas, aš nežinau, kokius 10 kartų užbanintas ir vėl atbanintas įvairiais kanalais, dasimušant iki Facebook'o tų tikrintojų, kad, nu, hebra, ką jūs darot, jūs kliedės jūs darot. Jie atbanina ir būdavo tokiu atveju. Jie atbanina ir už tą patį automatas užbanina vėl, tas dirbtinis intelektas. Taip. Jie vėl atbanina, dirbtinis intelektas vėl užbanina. Andrius Tapinas aprašė tokiu atveju savo kailių patyręs irgi. Tai apie ką tu kalbėjai. Bet jie nesustarko jau su to savo dirbtiniu intelektu. Tai akivaizdu, kad Facebookas apžiojo kasnį, kurio nesugeba sukramtyti. Aišku, jiems trūksta tiesiog gyvų žmonių. Ir mes, jiems iš tiesų trūksta negyvų žmonių, jie tiesiog yra godus. Čia yra godumas, esminės dalykas. Dėl to jie nesamdo naujų žmonių. Taip. Ja. Taip, nes anksčiau jie tikrintojų turėjo, nu, aš neturiu tikslių duomenų, bet aš manau, kad bent 10 kartų daugiau, o greičiausiai 50 kartų daugiau. Ir rezultatai būdavo visiškai kitokie. Situacija ėmė blogėti, kada jie pradėjo tą dirbtinį intelektą naudoti vietų žmonių. Bet kad jis seniai pradėjo jį naudoti. Jau kokie 5 metai. Pas juos buvo keletas labai didelių lūžimų. Tai bairius tikrai anksčiau, aš atsimenu, 15-16 buvo masiškai vanimas. Kažkiek tai tokių pusiau automatizuotų dalykų. Tokių pusiau automatizuotų, kur, pavyzdžiui, tu įdedi fotką su rūžavai gelsvais tonais kažkuo, tai jisai nusprendžia, kad taip, parnuškė, nu, tai reiškia, gauni baną. Panašiai. Bet paskui jie pradėjo naudoti tuos rimtesnius dalykus, kur bando suprasti, ką žmonės sako, kalba, tenai, taip. Ir paskui pradėjo eiti tiesiog tokie anekdotiniai atvejai prieš 2-3 metus, kada, pavyzdžiui, Lietuvoje, nu, čia didžiausias anekdotas yra, kur pradėjo baninti žmonės, kurie įdeda fotkę su dviračiais. Kodėl? Todėl, kad dviračių fotkėje yra pedalai. Pedalai. O pedalai, tas dirbtinis intelektas susijo, kad pedalai yra dviračio dalis, taip? Ir kartu pedalai tai yra pedikai, tipo. Pedikai tai reiškia žaidimas. Tai reiškia, jeigu tu įdedi fotką su dviračiu, nu, tiesiog asociatyviniai mechanizmai. Bet čia yra lietuvių kalbos grinai virtuvė. Pedalai, čia tik lietuvių kalboje yra žargoniškas. Gal ir kitose, taip, čia buvo specifinis. Tai reiškia, įvesta lietuvių kalboje šitą dalyką. Taip, bet jie automatiškai. Tas dirbtinis intelektas susiję. Aš supratau, tu minėjai, iš Raivo atveju buvo, sakai, belstas, cituojant tave ten visur, kur įmanoma. Čia aplinkiniai skaliais. O gali juos paviešinti čia? Ne, aš negaliu paviešinti, nes tie žmonės, kurie registravo, jie, sakykim, dirba kaip Facebook'o darbuotojai, bet jie, nu... Lietuviai? Ne lietuviai. Nes daugelis Facebook'o darbuotojų supranta, kad iš tiesų irgi vyksta tokia nesąmonė. Ir jie neturi ką padaryti. Aš žinau tokių, irgi tokių anekdotinių atvejų, kur Facebook'o lygiai taip pat dirbtinis intelektas ėmė ir vieną vyruką iš Facebook'o development boardo, tai reiškia tos techninės vadovybės, užbanino už tai, kad jisai pakomentavo kito iš boardo nuotrauką, o tas kitas užsidėjo pas save ant profilio nuotrauką, kur buvo jo šuo. Tai žodžiu, ateina vienas iš bordo pas kitą, pakomentuoja, kad nice dog. Ir gauna baną. Tada jisai kreipiasi į Facebook'o tenai šitą vidinį kažkokį jildeską, kad maždaug kas čia per nesąmonė, kodėl mane užbanino. Tie sako, nu taip pasižiūrėsim, daina iki kito padalinio, kuris atsakingas už tą dirbtinį intelektą ir dirba visai atskirai ir užsėjama paieškom visokių tenai spamerų, botų, taip toliau. Ir tas padalinis sako, o čia mūsų algoritmai taip veikia, mes dėl jūsų nekeisime. Ir atstokit. Nu ir žmogus ką, turėjo mėnesį laukti, nesvarbu, kad iš Facebook'o vadovybės. Tas mėno yra drakoniška. Tiesiog. Taip. Taip. Savaitė galėtų būti. Taip, tai paskui jie po kiek laiko įvedė apeliacijų mechanizmą. Būtent trečių partijų, ten tave outsourcina, kur tu niekad negauni atsakymą.
Tai čia iš išorį, bet jie ir viduje įvedė apeliacijų mechanizmą, kur viduje pas juos jau tokius atvejus vidinius nagrinėja. Bet ir tai viduje... Darbuotojų lygmenį tu turi minį viduje, sakytum. Taip, bet viduje čia būtent, kada vadovybė ar tenai kažkokia... Pradėjo nukentėti. Daug teisų turintis darbuotojai užregistruoja tokius atvejus. Tai čia nėra prieinami šaltiniai įprastai registracijai. Tai prasme, paprastas žmogus iki ten nedasidaus. Ir vis viena nesuveikia. Ir vis viena veikia, nu, atsitinka nesąmonės. Šiek kaip, pavyzdžiui, pas Britus yra tokie žodžiai kaip, nu, pavyzdžiui, fagot, kuris reiškia visai ne gėjų, čia pas amerikiečius, reiškia gėjų blogąją prasme kažkokį. Zvirtus reiškia parūkyti cigaretę. To get the fagot, tai reiškia, kad tiesiog surūkėjai cigaretę kažkokį. Fagot tai yra kancaras arba cigaretė, nu, priklausomai nuo konteksto. Tai jeigu tu lietuviškai parašysi basūno pavadinimą lietuvių kalba, tai irgi tada supras, kad basūnas yra fagotas. Nu, nežinau, bet taip, taip, žodžiu, pas juos buvo 10 000 banų, tu prasme, jaunimėlis grupėse pasižiūri ten, kur yra 20-mečiai, 20-kelių metų kalbantis, visi išneka, kad jie buvo gavę banus už va šitą žodį, už tai, kad kalba apie rūkimą. Kiek yra logiška ir racionalu manyti, kad, taip sakant, pasiduoti tai... Ta mažiautažai, nenoriu sakyti isterijai, kur daug kas iš mūsų aplinkos sako, va, čia Facebookas yra prorusiškas. Čia tiesiog AI yra per durnas, ne? AI per durnas, kažkuriais momentais tie, kas tikrino kažkurią tą informaciją, darė blogus sprendimus. Žiūrėjau suprasti, kad su AI apmokymu yra viena specifika tokia. Ten yra daugiau specifikų, ko daugelis nesupranta. Kaip su žmonėm, pirmieji išmokymai nulėmė visą tai, kas bus paskui. Ir jeigu kažkur kažkas kažkada tai padarė sprendimus iš Facebooko moderatorių, kad pavyzdžiui, Rusijos armija ar tiesiog rusus negerai vadinti kacapais, kacapas blogas žodis. Kaip ir maskolis. Taip, ar kad maskolis, paskui visą tai pasilieka. Ir tu daryk, ką nori, tu gali atbaninti jau per vėlesnius tų modų sprendimus, tas intelektas išsimokino ir tu jo nepermokinsi. Čia panašiai kaip tos istorijos prieš porą dešimtmečių buvusios su pirmais AI chatbotais, kur atbėgdavo troliai ir, pavyzdžiui, primokindavo kokį nors chatbotą, rimtai padarytą tokį dirbtinį intelektą, kuris angliškai šneka ir išnekėdamas apsimoko ir primokindavo ankstyvose fazėse, kad Hitleris buvo teisus ir taip toliau, ir taip toliau, visos tos nacijų ideologijos. Ir nesugebėdavo niekas permokyti. Eidavo per dombazės, bandydavo keisti iš techninės pusės, iš vidinės. Tam dombazė turėjo būti milžiniška. Taip, taip. Aš tau, aha, aš labai gerai atsimenu, aš kai... Aš daug pasakojau šitą. Aš kai tapau vienišas 2001 metais, kai mano gyvenimas susitvarkė taip, kad aš turėjau labai daug laisvo laiko namie prie kompo ir aš atradau Runetą. Tai yra rusiškas internetas. Ten buvo, ten, kur aš daugiausiai sėdėjau, buvo Rosbalt, tai Rusija Baltija. Ir ten buvo, ten kovojau, ten keli lietuviai mes, keli latviai, keli estukai, mes ten kovojom prieš visą tą siaubą ir aš jau tada mačiau, kas mūsų laukia ir kas eventualiai vyksta šiandien. Bet tada buvo kai kurie geri rusai. Daugiausiai iš Kalifornijos kokie nors, arba žydai, rašydavo botai, botai, botai. Tais laikais, 2001 metai, aš kažką pra botai, žinai, nu tu supranti, kad tai roboto trumpinys ir panašiai. Ir, bet aš netikėjau, kad botas gali elgtis taip, kaip tu dabar pasakoji, kol vienas iš tų gerų žydų ar rusų, ar greičiausiai ir to, pats sukūrė botą tam Rosbalt ir pademonstravo, kaip jis veikia. Tas botas būdavo trigerinamas, ten tokia buvo Jana, visiškai prokremlinė, nu, gyvulys ten, ten aiškiai koks nors buvo senės, žinai. Ir jinai varė ten tokius, tai sakau, 2001 metais, maždaug, kad čia Baltijos šalis, čia jūs reikia pjauti, nu, siaubas, žinai, Žirinovskio lygio. Ir kiekvieną kartą jį parašydavo į Taros Balto, jis dar buvo moderuojamas ten, žinai, tas formas, nu, mėgėjiškai, ten, žinai, ten tie patys berniukai turbūt nelabai mokėjo. Ir kiekvienas jos postas trigerindavo jos botų paustus, kurie kalbėjo gana gramatna rusų kalba, tik tai, tai buvo panašu į schizofaziją, kur sakiniai buvo tarp, savo struktūrą teisingi ir netgi logiški, bet ryšio tarp sakinių nebūdo. Bet nors visą tai būdavo apie tai, kad nu, ten ruso nacistinį dalyką. Ir aš supratau, kad tai veikia vis dėlto. Žinai, apie tą laiką gal truputį, nu, grubiai kokius 2000-osius metus dabar net nepasakysiu tiksliai. Aš buvau paleidęs tokį chatbotą su dirbtiniu intelektu, ten buvo labai daug darbo išmokinti tą dirbtinį intelektą, nes
Lietuvių kalba dar turi labai didelės problemas, žinai, skirtingai nuo anglų. Anglų yra analitinė, tai yra tu gali struktūrą sakinę panaudoti ir visada žinoti, kur buvo veiksmažodis, kur daiktavardis lietuvių kalboje, tu nežinai. Tai va, dažnai lietuviai įsižeidžia, kai pasakėjams, kad lietuvių kalba yra sintetinė, tarsi tai būtų kažkoks įžeidimas. Nu, tai savybės kalbos. No, okay, tas, tai žodžiu, buvo toksai botas grožytė, ten blemba kiek laiko sugaišta su jo. Kur čia Delfėje jisai galėjo? Ne, čia buvo per IRC, lietuviška IRC. Irkas. Taip, Mirkas, taip vadinamas. Ir jinai buvo intelektuali, ten buvo sufeikinta, žodžiu, aš buvau radęs keletą fotkių iš parnuškių, kurios atrodė kaip tikros, žodžiu, kad maždaug tikra seksi pana, bet žinai, tos parno žvaigždės, jos visos atrodo kaip, nu, atleiskit, nu, bet atrodo taip, kad iš karto sudirgina kažką. Ne? Ir ten tvarkingai pana atrodantį, jinai buvo įmestai kažkokį, tai tenai IRC Girls svetainė, neatsimenu net kaip vadinasi, dar kažkur, tai kaip tikras žmogus. Ir ją paskui kabindavo visi. Ir tu supranti, žmonės, kai kurie paskui kai logus skaitydavo į tos čatus, mėnesiais su ja kalbėdavo, asmeniškai, mėnesiais, po valandą ar kelias per dieną ir nesuprasdavo, kad jie kalba su botu. O jinai... O aš atsiprašau šitą vietą, o intelektualus tikrai normalus žmogus būtų supratęs, ar ten buvo tiek gerai padaryta? Nes jeigu ten budulis rašė... Tai... Žinai, gal intelektualus žmogus būtų nusprendęs ir man atrodo, nu, kiek atsimenu, dalis ir nuspręsdavo, kad jinai durna. Tiesiog, a, okay, jinai pakank graži, bet tūpa. Žinai, bet būdavo pavyzdžiui, tokių, kur koks nors dėstytojas aukštosios mokyklos kabina ir sako, tu čia pas mane galėsi gauti diplomą, aš pasirūpinsiu, būtą iš namosiu šitą dar kažką. Čia teta, pas mane ten kažkur messengeriai. Taip, tipo, susitikim, žodžiu, o tos logus galėdavo peržiūrėti žmonės, kurie turėjo prieimą prie to boto. Tu, prasme, tu galėdavai peržiūrėti, ką tik tai nori. Žinai. Nes, nu, tų logų rezultatas būdavo, kad tu toliau darai apmokymus kažkur, tai pakoreguoji, žinai, kažką ir jinai darosi po truputėlį vis gudresnė, išmoksta kalbą kažkur tai pakeisti, žinai, temą pakeisti, pati kažkokią temą. Aš neįsivaizduoju, kad man stebuklai šitie dalykai. Aš ir, taip, žmonės beveik niekad neatskirdavo, kad tai yra... Nu, tai padaryk dabar. Vargo daug, žinai, nu, aš neturiu to laiko. Neliko ten jos, ten senas programavimas? Ne, ten buvo ir senas programavimas, ten buvo ant tech dropo vieno ir su skriptais gana sudėtingais. Ir, nu, žinai, pusę metų sėdėt, žinai, net tie laikai, net tos... Taip, tuo metu buvo laisvo laiko daugiau, žinai. Bet nu, čia apie tai, kiek mes galime atskirti, kiek negalime. Negalime šitas atskirti. Kalbant apie tai, kokie mes laisvesni buvom tada, kai laiko netaupėm. Aš vieną kartą to pasigirsiu, visiem pasigirsiu. Su padarė štai ką. Delfio buvo straipsnis, rusų kalba, aštrė tematika. Na, Lietuva, ten gynybos klausimai. Čia buvo 2007 metai, žinai. Ir ten Delfirų, Rudelfi, ir ten buvo daug ruso fašistų, nu, kaip visada, žinai. Ir realus, aiškiai vietiniai, žinai, pagal jų referensus į ten kokią nors realią Vilniaus gatą. Žodžiu, aš pradėjau apsimetinėti jais. Ir vienas prašo, aš tada jo paimu vardą ir jo stilistika su jo klaidom, su jo tais, žinai, distinktyviais miniatiūriniais dalykėliais, aš rašau ką nors ant kito durniaus ir to kito durniaus vardu atrašau tam. Tiesiog turėjau laiko. Ir tas buvo iš tikrųjų fun tada. Ir aš ten, žinai, variau, ten daug puslapių gavusiu tą diskusiją. Ir aš sugebėjau, nors jie jau alarmą kėlė, čia Nika Kratz, Rydinas, Niko Vagys, čia atsargiai, čia aš to nerašiau. Bet aš sugebėjau juos sukiršinti, ne visus, bet kai kuriuos ten jie persipiko. Ir ryte, aš ryte atsikėlęs, užmečiau akėt, refreshinau, kas ten, nes aš nuėjau mėgoti kokią trečią, žiūriu, kažkoks žmogus lietuvis rašo,